padarytus papuošalus. Ir aš sakau, net nustavau, kai dizaineriai išsirinko, jie tyliai paštikdžiu sako, kas čia, čia pasididžiavimas. Tai manyčiau, kad kiekvienas va, toks smulkus dalykėlis, kuris yra ištrauktas iš okeano, kuris yra atsigulęs kažkada į mūsų lentynas ir kuris dabar perėjo į mūsų tokius va, atributiką, į vėliavėlės, į kažkokius tai plakatus. Jisai tikrai sukuria tą jūros dvasią, tą to jūros švilpesį mūsų sielose. Ir tikrai galima būtų pasakoti ir pasakoti, bet aš manyčiau, kad žmonės, kurie atvyks pasižiūrėti, jie tikrai atsimins, kas čia buvo. Tai galbūt ir atkreipiant dėmesį dar į kitas kriauklės, pavyzdžiui, čia yra Tridakna. Istorija irgi įdomi yra, kad, pavyzdžiui, vienoje Lietuvos bažnyčioje laikoma šventas vanduo, nes jos yra labai didelės, iki 500 kg. Šita, pavyzdžiui, kriauklė gali užauginti patį didžiausią pasaulyje perlą, iki 6 kg svorio. Nė viena dama neužsidės tokio perlą. Pasiridenti galėtų priekti. Tikrai užsidės. Tai va, o pavyzdžiui, va, šita kriauklė yra Australijos trimitininkas. Prašau, merė. Galim pašvilpauti. Kiek sąža jūsų Kiekvienas tas toks eksponatas, aš manau, kad mes ir perspektyvoje bendradarbiausime ir tą skrynelę vis daugiau atversim, daugiau įdomių istorijų ištrauksim, daugiau parodysim miestui. Mes žinoma, ar pasikviesim tyliai pas mus ateiti, nes vis tiek mūsų šventiniai renginiai vyksta jūrų muziejuje. Visas tas kriauklės, kurios šiandien